Ca, važiuojam už žiūrėt trasos. Tai gerai, nu to aš jam ant rato sėdu, važiuoju iki galo, sakysiu, nedirbu ir ant finišo išfinišuosiu. Labai neblogas planas. Taktika. Turėčiau pasakyti, kuris bus planas. Pakeis? No, I'm here. Poilsiauj. Raidas man. My team is in back. I'm waiting for my sprinter. Miškiai jau geriau supas kojas, negarys. Taip, važiuojam dabar. Nu, tarp seja, taip. Ne per daug. Tik rizikuosi nugriūti, tai jau geriau, žinai, tada važiuok tiesiai. Bet ten dar dėžinė visai, jisai. Nieko. Pažiūrėk. Jo, seka čia prate. Žinai, jeigu esi užtikrintas to nusileidimu, tada viskas ok, bet jeigu, žinai, rizikuoji, tai tada... Ne, ne, prašau. Kiekvieną riziką, žinai. Taip, taip, taip. Ne, nerizikuot, atvažiuom. Mokytis ir tą kartą mokytis. O po to finišo reikia sieko plenkti.
įdėsiu normalų laikiklį tavo. Taip, visiškai. Bet uždėsiu normalų laikiklį tavo. Jo. Greičiau važiuoja, mažiau tobulojasi. Так и рел. Suprantu, aš su sankabu ar ne su sankabu? Man tas pats atrodo, kad nėra sankabu. Ok. Tai reiškia, viskas čia gerai. Laisvės leidžiant, kur greičiai
kas pasiruošė? Daug dulkių blemba. Ir karščio daug tai. Ir karščio daug. Savaitgalį posūkį visai bus. Smėlį. Pasakysiu, taip nėra žoskai, taip kad būtų kilimas. Lėkštas. Jo, jo. Nu va, prašau, čia jau dabar į finišą. Prasideda varžyba. Buvo tik apšilimas. Ai, ne, čia viskas finišas. Tai realiai mes 7 ratus piškiai stipriau neapšylant važiuojam. Ir ant finišo visus aplenkėm.
Wow. Man atrodo, kad biškį subliuško padanga. Neišsigas, jeigu kažkas griūna prieš tave, reiškia, tai grybas. Ne, tai šiaip ten, kad matys, žmonės tada. Turi šešią kamerą? Turiu. Vaisino rinkinėlį. Tuo, tai papasakai, kaip prasa, kaip trumpa. Sai, smagi. Nėra iš trijų pakilimų. Kai kuriems nusileidimai smagus, daug laiptų. Bus įdomu. Gerai.